Pirmiesiems demokratiniams rinkimams 100 metų. Tokia tema surengta apskritojo stalo diskusija. Atverta paroda pakvietusi pažvelgti į 1920-40 metų Lietuvos Respublikos Seimo rinkimų istoriją. Tai pirmieji renginiai primenantys, kad gegužės 15-ąją simboliškai pradėjome skaičiuoti dienas iki artėjančio moderniojo Lietuvos parlamentarizmo 100-mečio. Kitais metais minėsime Lietuvos Respublikos paskelbimo, steigiamojo Seimo ir Seimo kanceliarijos 100-mečius. 1920 metais balandį pirmą kartą tautos atstovus demokratiniuose, visuotiniuose, lygiuose, tiesioginiuose ir slaptuose rinkimuose rinko visų tautybių Lietuvos piliečiai. Vyrai ir moterys. Tuomet skelbta, vyrai ir moters balandžio 14 ir 15 dienomis rinkimai į Seimą. Perskaitykite visus kandidatų sąrašus ir tą, kuris jums labiausiai patinka, kurio žmonėm labiausiai pasitikit, įdėkit į voką, konvertą ir neškit paduot į rinkimų vietą. Nešant reikia pasimti pasas arba asmens pažymėjimas, paliudimas. Sąrašo nesutepkit, parašytų pavardžių nebraukykit, naujų nepridėkit, nes kitaip balsas bus perniek. Tai yra kiekvieno piliečio prievolė. Lygiai prieš 99 metus Lietuvoje vyko pirmieji demokratiniai rinkimai. Tai yra labai svarbu, kur ir tie rinkimai kaip tik davė toną Lietuvos demokratijos keliui iki 26 metų perversmo. Na, aš manau, kad šita data yra labai svarbi ir mūsų dabartiniai Lietuvai, tai vadinama antrąja Lietuvos Respublikai. Ir iš tikrųjų šios parodos atidarimas yra įdomus tiems, kurie domisi Lietuvos parlamentarizmo istorija. Steigiamojo Seimo rinkimuose pirmą kartą lygiai su vyrais varžėsi ir į Seimą buvo išrinktos moterys. Jos Lietuvoje rinkimų teisę gavo anksčiau nei moterys kai kuriuose vakarų Europos valstybėse. Lietuvos Respublikos piliečių teisė ir pareiga išreikšti pilietinę valią renkant atstovus buvo įgyvendinama Lietuvos Respublikos Seimo, Savivaldos ir Klaipėdos krašto Seimelio, rinko Klaipėdos krašto gyventojai rinkimuose. Pirmieji rinkimai, kokie jie buvo jūsų akimis? 20 metais steigiamo Seimo rinkimai buvo išskirtiniai pirmiausia to, kad jie padėjo pamatus tarpukario Lietuvos Respublikai, vienas dalykas. Antras dalykas, Lietuva pagal rinkimų taisyklės buvo viena pažangiausių tuometiniame pasaulyje ir ne tik Europoje valstybių, nes Lietuva suteikė teisės balsuoti moterims, įvedė proporcinę rinkimų sistemą, kuri buvo tuo metu ganėtinai populiari. Ir šiandien proporcinė rinkimų sistema vertinama kaip viena pažangesnių už tai, kad iš tikrųjų geriausiai perverčia rinkėjų balsus į mandatus valdžios institucijose. Taip kad iš Lietuvos galėjo mokintis ne viena valstybė, kaip reikia organizuoti rinkimus, kokias tai jų taisyklės nusistatyti. Kuo skiriasi pirmieji patys rinkimai tada ir dabar, kai mes dalyvaujame rinkimuose, ar yra dideli skirtumai? Be abejo, dabar mes paprastai rinkimus naudojam būtent valdžios kaitai užtikrinti. Rinkimai yra reguliarūs, vyksta kas keli metai, skirtingas valdžios institucijas skirtingais terminais, bet pirmiausia, mes turime rinkimus kaip valdžios pakeitimo instrumentą. Ir pirmieji rinkimai buvo steigiamieji, pats žodis steigiamieji. Rinkimai sako, kad mes per rinkimus sukuriam mūsų valstybę, steigiamieji rinkimai yra jos gyvenimo atskaitos taškas. Seimo rinkimų, kaip sako istorikai, nebuvo galima įsivaizduoti be rinkimų agitacijos. Todėl parodoje Seime tipiškos rinkimų agitacijos atributai, plakatai ir karikatūros, atskleidžiantys, kaip teigia parodos rengėjai, spalvingą ir daugia prasme ano meto vizualiąją komunikaciją. Dalies plakatų autoriai buvo tuo metu žymus dailininkai, pavyzdžiui, patriotinės simbolikos skulptūrų, jubiliejinių medalių, Lietuvos pašto ženklų ir nacionalinės valiutos lito dizaino, Lietuvos valstybės apdovanojimų autoriai Petras Rimša, Vilius Jomantas, Jonas Buračas. O Vytautas Bičiūnas, siejęs savo gyvenimą su teatru, vis dėlto ėjo Lietuvos steigiamojo Seimo ir pirmojo Seimo nario pareigas.
Labai ačiū už gerus žodžius plakatui, dėl to, kad plakatas dabar labai retai rodosi, o praktiškai toks senas, praktiškai 100 metų plakatas, aišku, senai matė mūsų žiūrovai. Labai džiaugiuosi, kad šita tema yra paliestas tokia aukštoje vietoje Seime. Ir man labai įdomu, malonu pristatyti, kad tos plakatus kaip dailininkų kūrėjų kūryba. Mano supratimu, tai tikrai unikalus dalykas, kad vis dėlto pirmieji rinkimai praėjo taip gausiai dalyvaujant lietuviškam plakatui. O tada, po pirmo pasaulinio karo, po nepriklausomybės karo nuskurdintoje Lietuvoje, tie spalvoti paveikslėliai pakabinti ant namų sienų, kaimuose, miesteliuose, man atrodo, buvo didelis surprizas. Nedaug dar kitko skaitančių lietuviškai turbūt tada ir buvo. Ir už tai su mielu noru žiūrėjau paveikslėlius ir įsivaizdavo, kad už tą nebalsuos, sakykim, kur Slibinas su keliom galvom kalba apie bolševikines tiesas, o balsuos už kitus, kurie malonesni, kurie žado žemdirbiam. Tada irgi dalyvavo kažkas maždaug apie 30 partijų ir dabar dalyvauja, jeigu partijų gausa, galima sakyti, nei kiek nenusileidžiam tiem seniem laikam. O ir temos vis tiek ir lieka tos pačios apie politinį pasitikėjimą, apie korupciją, apie šviesią ateitį. Steigiamasis Seimas įtvirtino vakarietiškos demokratinės parlamentinės valstybės principus, tikėjimo, sąžinės ir žodžio laisvę, lyčių ir tautų lygybę pagal įstatymą, asmens neliečiamumą ir jo privačios sąžinės ir žodžio laisvę. Lietuvos valstybės taryba ir steigiamasis Seimas užbaigė tautinio atgimimo laikotarpį. Kitais metais be abejonės yra paskelbti steigiamojo Seimo metai ir jau yra sukurta speciali darbo grupė, kuri rengia būtent to šventės programą. Ir aš tikiuosi, kad ši svarbi data mūsų modernios valstybės istorija tikrai bus minima ištisus metus. Steigiamasis Seimas priėmė nuolatinę valstybės konstituciją, žemės reformos įstatymus, svarstė ir priėmė įvairias valstybės gyvenimo sritis reguliuojančius įstatymus. Pavyzdžiui, įvedė Lietuvoje metrinę matų, saikų ir svorių sistemą, įvedė vidurio Europos laiką. Šis Seimas vykdė visų lygių vykdomosios valdžios įstaigų kontrolę. Šiuo laikotarpiu sutvirtėjo tarptautinė Lietuvos padėtis. Per pustrečių metų Lietuvą de jure pripažino 16 valstybių.